Gerą dieną ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eterį ir gyvenime nauja diena. Ji prasidėjo nuo finansų ministro spaudos konferencijos ir pripažinimo, kad naujausios Lietuvos ekonomikos vystymosi prognozės nieko gero nežada. Kovo mėnesio biudžeto pajamos buvo 14% mažesnės nei pernai tokiu pat metu. Jei viruso plitimas bus suvaldytas iki vasaro, šalies ekonomika smuks apie 7%, tačiau jei pandemija užsibus ilgiau, galimos kur kas liūdnesnės pasekmės. Pasaulio mokslininkai kuo toliau tuo drąsiau kalba apie galimas kelias koronaviruso bangas, galbūt net 6, sako vienas Londono universiteto koledžo profesorius. To ar galėsime atsikvėpti bent kiek, tol kol nebus vaistų ir vakcinos, klausime šiandien laidoje verslo atstovų. Su krepšininku Donatu Motiejūnu kalbėsime apie nežinę Kinijoje, ten krepšinio kovas ketinta pratęsti balandžio pradžioje, dabar galvojama apie Liepą ir apie scenarijų pratęsti tą sezoną be užsieniečių. Laikais, kai ir aplink ir viduje neramu, žmogus neretai ima klausti, už ką visą tai, kodėl ir kas dėl to kaltas. Net mažesnės nelaimės ir menkesnės svarbos įvykiai pagimdo sąmokslo teorijos, o koronaviruso pandemija turbūt apskritai ideali terpė bandymams išvelgti, kas už viso to slypi. Nueiti čia galima toli, ne tik iki klausimo ar privalomas vakcinavimas, tai žmogaus laisvės suvaržymas, bet ir iki tokių teorijų, kad pasaulio elitas geria vaikų kraują. Apie alternatyvę tiesą ir jos pranašus laidos pradžioje kalbame su video dienoraštė apie tai, visiškai neseniai parengusiu Skirmantu Malinausku. Skirmantai, gerą dieną. Labą dieną. Jau nebepristatau, kai buvusio premjero patarėjo, dar galima taip vadinti šiaip ar ne? Nežinau, su premjero kalbėjom kaip tik, kad šią savaitę susitiksim, bet jau turbūt kaip draugai labiau negu kaip patarėjo su premjeru. Kalbant apie tas sąmokslo teorijas ir apie paties parengtą video dienoraštį apie tai, ar yra kažkokių ženklų apie tai, kad ši pandemija ir tai, kas vyksta jos metu, yra išskirtinai gera terpė gimdanti tokio tipo teorijas? Tai nebijotinai. Pirmiausia, mes tiesiog galime pasižiūrėti, kas darosi tam pačiam lietuviškam YouTube, kas darosi pasaulyje. Ir mes matome, kad net ne dešimtis tūkstančių, šimtai tūkstančių peržiūrų yra prie video, kurie savaime galbūt sukeltų tik tai tam tikras šypsenas kažkam, kažkas galbūt iš tikrųjų patikėtų tokiais dalykais. Bet šalia tų labai egzotiškų tiesų atsiranda ir labai įdomus raginimai. Mes matom, kas darosi, pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje, kai yra deginami 5G bokšteliai dėl to, kad kažkas mano, jog jie sukelia koronavirusą, kas yra visiška nesąmonė. Mes taiga matome, kaip Lietuvoje net ir pakankamai žinomi žmonės taiga pradeda raginti, kad policijos pareigūnai arba kariškiai nevykdytų savo pareigų, jeigu žmonės išeis į gatves, o kodėl jie turėtų išeiti į gatves, jeigu staiga kažkas nuspręstų skiepyti, pavyzdžiui, nuo to paties koronaviruso sukurtą vakciną. Tai tokie dalykai, aišku, gali atrodyti juokingi ir linksmai, bet kita vertus, iš tikrųjų, krizės metu, kai daug žmonių yra izoliacijai, kai yra, sakykime, savo namuose, tokios sąmokslo teorijos suklesti, na ir kitų šalių pavyzdys rodo, kad kartais tai baigėsi labai liūdnai. Kas būdinga yra sąmokslo teoretikų mąstymui ir tam, kaip jie skleidžia žinę apie tai, jog galbūt reikėtų abejoti tą oficialiai skelbiamą informaciją ir tą plačiąją žiniasklaidą? Tai čia ir yra ta terpė, kodėl Lietuvoje taip pat atsiranda labai daug žmonių, kurie tokiais dalykais tiki. Pirmiausia, mes įprastai galvodavom, kad yra žmonės, kurie turi mažesnį išsilavinimą, mažesnės pajamas, jaučia socialinę atskirtį ir taip toliau. Bet čia turbūt reikėtų kalbėti apie psichologiją. Kai žmogus jaučia, kad lengviausia kaltinti kažką kitą, pasaulinį sąmokslą, blogus politikus, farmacijos verslą, nežinau, telekomunikacijos kompanijas ir panašiai dėl kokių nors problemų, bet ne save. Dar daugiau, iš tikrųjų, sąmokslo teorijos jos suklesti per krizes. Tai yra dabar mes buvo anonsuota žinia apie tai, kaip seksis Lietuvai kalbant apie ekonomiką. Tai yra dalykai, kurie tiesiogiai susiję su visų mūsų pajamomis, su mūsų galimybė dirbti toliau arba būti bedarbiais, su socialinė apsauga ir žmonės, kai jie mato, kad iš tikrųjų ateitis yra neaiški, nesuprantama, ten yra daug nežinomybės, jie pradeda ieškoti kažkokių dalykų, kurie jiem paaiškintų. Vat, pavyzdžiui, tos teorijos, kurios dabar suklesti ir šimtai tūkstančių žmonių pasižiūri taip pat ir Lietuvoje lietuviškus video apie tai, na yra, kad žiūrėkit, yra pasaulinis sąmokslas, viskas sugalvota. Tai yra planas jum, ateina diena X ir ten kažkas įvyks ir jūs tiesiog laukite ir net keista, kaip tokius dalykus, tokiamis nuorodomis pradeda dalintis arba apie tai pradeda diskutuoti verslininkai, įvairūs ten motivatoriai, žmonės, kurie anksčiau buvo vertinami kaip pakankamai patikimi informacijos šaltiniai. Bet tai turbūt natūraliai susiję su tokio profilio žmonėmis, kurie užsiima tą sielovadą, kažkokią motivaciją ir taip toliau. Ar kelias nuo to iki sąmokslo teorijų yra tolimas ar artimas?
Na, aš pasakysiu labai paprastai, Jungtinėse Amerikos valstijose, kai įvyko keletas žiaurių nusikaltimų, na, pavyzdžiui, kai buvo iššaudyti juodaodžiai bažnyčioje arba kai buvo nužudyti keletą žmonių, kalbant apie tai, kad jie seksualiai išnaudojo vaikus, nors taip iš tikrųjų nebuvo, prisiminkime Kedžio istoriją Lietuvoje. Iš tikrųjų, mokslininkai pradėjo aiškintis, kokiu būdu ateina štai tokias sąmokslo teorijas į tokias terpės žmonės ir paaiškėjo, kad tai yra labai paprasti dalykai. Net ir šita laida, kai mes kalbame, gali kažkam iš tikrųjų būti, na, jinai gali būti pažiūrėta YouTube kanale, kažkas pamatys nuorodą, nes ten buvo paminėtas koks nors vardas arba pavardė, paspaus ją ir per keletą kitų nuorodų gali nueiti į visiškai radikalius melą skleidžiančias paskiras. Ir tiesą pasakius, labai ir tai baigėsi, sakykime, žmonės, kurie turi galbūt mažiau stabilią psichiką, žmonės, kurie iš tikrųjų jau arba serga kažkokiamis lygomis, jie tikrai gali padaryti labai radikalių sprendimų, ypač kai kai kurių asmenų jie yra raginami taip daryti. Aš jau nekalbu apie tai, kad tokiose paskirose tiesiog yra išeidinėjami, šmeižiami žmonės, ar ne, klijuojamos jiem etiketės, vadinami įvairiais vardais, kurių tikrai dabar turbūt net neverta viešame ir tiesioginėme eteryje sakyti. Kuo tai gali baigtis? Galbūt niekuo, galbūt gali baigtis problemomis, galbūt to gali pasinaudoti tą patį Rusiją, nors mes dažnai iš to juokiamės, o galbūt net ir to nereikia. Galbūt tiesiog yra dalis visuomenės, kuri gyvens tame fake news burbule, melagieno burbule ir tiesiog įsivaizduos, kad aplink juos yra priešai, kad pavyzdžiui, skiepytis nereikia, jeigu žmogus nesiskiepija, jis yra pavojaus šaltinis ne tik sau, jis gali tą ligą užkrėsti ir kitus. Maža to, mes ir politikų turim Lietuvoje, pavyzdžiui, Dainių Kepenį, kuris atvirai pasisako už tai, kad skiepytis nereikia. Tai apie ką tada kalbėti? Argumentavimo modelis, kai bandoma pagrįsti teiginius tiek įrodančių sąmokslą, tiek na, tuos principinius vertybinius dalykus, kas yra žmogaus laisvė ir taip toliau. Koks tas argumentavimo modelis dažniausiai yra, kalbant apie alternatyvios tiesos pranašus? Tai yra tiesiog emocija, žmonių gąsdinimas, bet aš atkreipsiu dėmesį tai, kad daugeliu atveju tokios sąmokslo teorijos jos irgi turi labai praktinę naudą. Kažkas iš to gauna dėmesį, kažkas iš to susigeneruoja kažkokius klikus, bet svarbesnis dalykas yra, pavyzdžiui, jeigu mes pažiūrėtume tuos pačius politikus, dabar, pavyzdžiui, kalbama, kad Donaldas Trumpas yra politikas, kuris net ir oficialiai, pavyzdžiui, jisai oficialiai buvo įvardinęs kaip prezidentas ir jo administracija, kad federalinė tyrimų biura arba centrinėje žvalgybos agentūroje yra sąmokslas prieš jį, yra žmonės, kurių tikslas yra nuversti Jungtinių Amerikos valstijų prezidentą, tai buvo paneigta, bet mes galim prisiminti, pavyzdžiui, Rolando Pakso istoriją ir Lietuvoje, kas darėsi ir ne, kai ten buvo ir okultizmas, Lolišvili, ten buvo vieni galvojo, kad yra sąmokslas prieš prezidentą elitų, kiti galvojo, kad kaip tik prezidentas su visom smailytėm ir savo susitikimais slaptais ten kažkokiose vietose ir savo keistais ryšiais daro irgi kažkokius blogus dalykus. Tai finalas yra labai paprastas. Žmonės dažniausiai pakliūna į manipuliavimą ir kaip iš to rato išeiti, tai yra, jeigu tu turi bent šiek tiek kritiškos nuomonės, tu gali atskirti, kas yra faktai ir kas yra nuomonė. Daugeliu atveju tie žmonės, kurie kalba apie visas sąmokslo teorijas ir bando jas įrodinėti, remiasi labai labai na, tokiais lengvai paneigiamais dalykais. Tą aš ir padariau beje savo video. O tie žmonės, kurie nenori, kuriem patinka gyventi štai tokiam šiltnamio sąlygom ir kritinio mąstymo jie niekada neįjungia, na, man tiesiog yra labai jų gaila ir svarbiausias dalykas yra, kad jie per toli nenueitų, kad jie iš tikrųjų neįtikėtų dalykais, kurie tampa didelėmis problemomis ir jiem patiem, ir valstybė, ir aplinkiniams. Kalbant apie kriterijus taikomus tam, kad kažkoks pasakytas dalykas būtų faktas, tarsi labai aukštas kriterijus šioje vietoje yra pritaikomas plačiosios žiniasklaidos skleidžiamai informacijai, kuri galbūt kartais na, ir iš tiesų nebūna iki galo ar tai patikrinta, arba ne visai tai pateikta. Labai aukštas kriterijus yra pritaikomas tam ir alternatyvios realybės faktams yra taikomi kur kas žemesni kriterijai šioje vietoje. Tiesa, Skirmantai? Tai aš labai paprastą dalyką galiu pasakyti, ar ne, aš tai į ką aš sureagavau ir pats, kad žmonės suprastų, pavyzdžiui, kai išeina Ugnius Kiguolis, kuris yra pakankamai žinomas Lietuvoje žmogus, apie kurį rašo žiniasklaida, ir pradeda pasakoti apie tai, kaip kažkur pogrindžiuose yra geriamas vaikų kraujas ir jie valgomi ir yra kažkokios Uhane gamyklos, kurios gamina kažkokias cheminės medžiagas, kurios neegzistuoja, arba tai, kad, pavyzdžiui, tiesiog meluoja apie tai, kad 5G yra čia jau kiti žmonės, ar ne, kurie Lietuvoje taip pat reiškiasi, net nesakysiu jų vardų ir pavardžių, kam ta reklama, apie tai, kad žiūrėkit,
koronavirusas prasidėjo dėl to, kad atsirado 5G Kinijoje, nors be jokios abejonės jis yra šalis, kur apskritai 5G ryšio nėra. Be abejo, tu klausai ir supranti, kad na, labai būtų nesudėtinga pasitikrinti tokius dalykus tiesiog Google pagalba arba galų gale oficialiai šaltiniais, tai yra mokslininkais ir panašiai. Bet lygiai taip pat tu supranti, kad yra dalis žmonių, kurie, pavyzdžiui, klausytis kokių nors rimtų paaiškinimų, mokslinių argumentų, skaityti kažkokias storas studijas, eksperimentus atliktus ar ne, aiškintis, jiem yra per sudėtinga. Ir žymiai lengviau tada paklausyti kažkokios na, neįtikėtinai kvailos tiesos, kabutėse tiesos, ar ne, ir na, įsivaizduot, kad žiūrėkit, aš dabar esu nušviestasis, aš žinau tiesą, arba aš bent jau įtariu, kad žinau tiesą, tai tokie dalykai iš tikrųjų, sakau, jie gali kelti šypsenas, tol, kol, pavyzdžiui, žmonės nepradeda viešai kalbėti ir raginti nepaklusti Lietuvos įstatymam, nepradeda, nežinau, popiežiaus vadinti satanistų ir panašių dalykų. Tai peržengia tam tikrą ribą ir jeigu mes pasižiūrėtume į lietuvišką internetą, mes pamatytume, kad yra labai nemaža dalis žmonių, kurie tai vis dėlto, kurie to domės ir kurie tai priema. Ir dar vienas dalykas labai svarbus, kad kaip su tuo kovoti, nes iš tikrųjų daug kas sako, jeigu tu kreipi dėmesį, tu darai nemokamą reklamą. Bet lygiai taip pat, jeigu tu nekreipi dėmesio, pagrindinis argumentas žmonių, kurie tokiamis kabutėse tiesomis tiki yra, tai žiūrėkit, jeigu čia būtų netiesa, tai seniai būtų paneigta. Aš manau, kad tikrai Lietuvoje verta ir tarnyboms, ir, sakykime, tiem patiem žurnalistam, ką jie daro, atkreipti dėmesį į tokius dalykus, nes iš tikrųjų ta paralelinė visa ta neoficiali žiniasklaida, jinai aišku irgi egzistuoja, jinai verta dėmesio ir sakau, jinai gali sukelti problemų. Kiek ir kaip reikėtų į tai atkreipti dėmesį, jeigu jau laikomės prielaidos, kad geriau apie tai netylėti ir nepalikti tos alternatyvios realybės egzistuoti pačiai savaime? Na, Ignai, labai paprastas pavyzdys, čia turbūt nėra baisu, kad aš padarysiu reklamą, nežinau, aš pats apie tokį žmogų, bet, sakykime, yra verslo konsultantas, kuris visai neseniai pardavinėjo kaukės po ten 40 ar 50 eurų už vieną, Vadimas Zizas, kuris turi 50 kelis tūkstančius prenumeratorių YouTube, ar ne? Tai žmogus, kuris iš vienos pusės pardavinėja savo kaip verslo konsultanto paslaugas, reklamuoja naujus automobilius, kažkokias pardavinėja sporto programas, puiku. Ir šalia tai yra žmogus, kuris pasako viešai, pavyzdžiui, ragina žmonės nesiskiepyti, ragina policijos pareigūnus arba kariškius netlikti savo pareigų arba įsakymų, jeigu tokie bus ir taip toliau. Tai mano galva pats lengviausias būdas yra paklausti to žmogaus klientų, paklausti to žmogaus svečių, laidos svečių. Ar jūs suprantate, kad jūs einate po žmogų, kuriam tai atrodo normalu, kuriam melas, kuris yra akivaizdus, kurį galima labai nesunkiai demaskuoti, yra norma. Ir tada klausimas iš tikrųjų, kaip jūs tai vertinat. Aš suprantu, kad visą laiką yra marginalų ir bus marginalų, kurie paskendė tose sąmokslo teorijose, galbūt jie gauna kažkokius iš mūsų nedraugiškų valstybių finansavimus ir panašiai. Bet kai į tos sąmokslo teorijos dėl vienų ar kitų priežasčių įsijungia jau pakankamai žinomi ir, sakykime, pakankamai gerą reputaciją turinti žmonės, su jais galima diskutuoti. Ir tiesiog tada reikia prašyti atsakymą. Aš manau, kad yra pats geriausias būdas, kaip tai būtų galima reaguoti ir žiniasklaida tai daro. Jeigu jūs pasižiūrėtumėt pagrindinį naratyvą visų Lietuvoje egzistuojančių tokių uždarų grupių, YouTube kanalų ir taip toliau, visi jie kalba, neklausykit oficialios žiniasklaidos. Visur yra melas, mes vieninteliai sakome tiesą. Dar vienas toks momentas, jeigu jau prakalbame apie tą bendrą profilį, ar ne, tokio tipo sielovadininkų, sakykime taip, čia Skirmantai, ar yra galimybė, kad tokie dalykai kaip, na, suabejojimas viskuo ir suabejojimas to, ar galima pasitikėti pasauliu, būtų susiję su vėliau konsultacijomis, kaip tapti sėkmingu žmogumi, kaip išeiti pačiam iš to, kaip praturtėti tokioje situacijoje ir taip toliau. Tai kaip praturtėti tokioje situacijoje, net konsultacijų nereikia, jeigu tas pats žmogus, kuris skleidžia tokias sąmokslo teorijas, pardavinėja kaukės už 50 ar 40 eurų ir žurnalistai paklauso, kodėl jūs tai darote, arba kai ten kiti nuomonės formuotojai, tai atkreipia dėmesį, jis sako, žinot, aš čia su Dievu pasikalbėjau ir laikausi vat jo tokių patarimų, tai akivaizdu, kad jis pats bando iš tos krizės uždirbti. Dabar kitas klausimas yra, kad be jokios abejonės, visos sąmokslo teorijos, įvairūs kultai ir taip toliau, jie pirmiausia veda prie tų žmonių, kurie organizuoja ir skleidžia tokią informaciją interesų labai žemiškų, ar ne, tai be jokios abejonės galima kažką pardavinėti, be jokios abejonės galima būti, sakykime, patogiam kažkokiai politiniai jėgai, be jokios abejonės galima savo dėmesį susikurti tokiu būdu, ar ne, jeigu tu nieko kito nesugebi, sakykime, teikdamas kažkokią neįtikėtinę tiesą, tu gali pats labai stipriai susireikšminti ir štai būti matomas YouTube platformą arba bet kur kitur. Bet man atrodo, pats svarbiausias dalykas šitoje vietoje.
yra, kad vis dėlto Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, tų tokių labai kraštutinių radikalų, kurie tikėtų tokiais dalykais, jų nėra labai daug. Ir žmonės, iš tikrųjų, kurie vertina savo reputaciją, kurie vis dėlto nori, kad jais būtų tikima, kad jų žodžiai būtų patikrinami ir visi žinotų, kad jie sako tiesą, na, jie turėtų iš tikrųjų atskirti, sakykim taip, tą labai labai radikalią, dažnai melą skleidžiančią pusę, iš tikrųjų, na ir savo, pavyzdžiui, tą pačią profesinę veiklą. Tai aš tiesiog labai paskutinį sakinį pasakant ir rezumuojant, aš matau, kad tai, kas vyksta pasaulyje, ateina ir į Lietuvą. Daliai žmonių tokių sąmokslo teorijų kūrimas jau tampa profesinė veikla. Ir jais tiesiog valstybė taip pat turėtų pasidomėti, na mažų mažiausiai žiniasklaida turėtų pateikti alternatyvą ir parodyti, kad jie meluoja. Kaip atskirti šioje vietoje tiesiog klausimų kelimą nuo, na, tokios gan sąmoningos dezinformacijos arba bent jau tendencingos, jeigu nesąmoningos? Na, tai, kas iš tikrųjų veikia labiausiai internete, tai parodyti, kad žmogus dalinasi informaciją, kuri yra atviras melas. Ir beje, čia yra labai įdomu. Nes, pavyzdžiui, mūsų pokalbis vyksta, jį žiūri žiūrovai, jisai gali pasirodyti šiek tiek nuobodus, nes mes susilaikom nuo labai kraštutinių frazių, mes nesakom to, kas galėtų žeisti kitus ir panašiai. Ir mūsų pokalbis gali toks prieskas atrodyti. Jeigu tu nori patraukti žmonės, man dabar reikėtų pradėti sakyti dalykus, kurie visus šokiruotų, kur tiesiog būtų sunku atsitraukti, nes nesuprastum, ar čia aš rimtai kalbu, ar aš čia juokauju ir taip toliau. Tai vat žmonės, kurie pasiema pačius neįtikėčiausius dalykus, ar ne, ir kuriais bando manipuliuoti, sakykim, neapykantą skatindami, ar ne, įžeidinėdami kitus, žemindami kitus ir bandydami dar jo labiau save kaip aukas pateikti, kad žiūrėkit, mes esam nesuprasti, neišgirsti, mums neįmanoma pasimušti į oficialią žiniasklaidą arba koks nors YouTube'as užblokavo mūsų video dėl to, kad ten buvo neapykanta. Tai vat, mano galva, čia yra didžioji tas raktas ir atsakymas. Tai galbūt vienas iš kelių ir būtų kalbėti tą pačią kalbą ir nebūtinai nacionalinėse televizijose arba portaluose, galbūt iš tikrųjų bandyti kurti tokius pačius video ir sakyti, žiūrėkit, mėlyjei, jūs kalbate labai radikaliai apie melą, bet pasikalbėkime labai radikaliai apie jūs, ar iš tikrųjų kaip tas melas yra demaskuojamas. Daug atsakymų gali būti, bet finalas turbūt yra labai paprastas. Tikiuosi, kad Lietuvoje žmonių, kurie tiki tokiamis sąmokslo teorijomis, yra nedaug ir jų bus ateityje dar mažiau, nors kol kas, bent jau koronaviruso krizės fone, jeigu tai pasižiūrėti aplinkui, matosi, kad net ir pakankamai rimti, aukštą išsilavinimą turintis, visuomeniai žinomi žmonės dalinasi nuorodomis, kurios tikrai verčia gūžčioti pečiais. Taip, šitas dalykas mane, tiesą sakant, jeigu atvirai, irgi pakankamai nustebino, stebint tuos, kurie, na, tarsi įsivėlė į šią diskusiją ir paragino paklausyti alternatyvių faktų, bet kitas ir paskutinis momentas. Lietuvoje buvo tokia istorija, drąsos kelio istorija, kai irgi faktiškai ant sąmokslo teorijos buvo pastatyti po to ir rimtesni dalykai ir į parlamentą prasimušta po tos istorijos. Dabar, na, nesimant netgi vertinti teisus ten tie žmonės, neteisus, gerai, tai blogai ir panašiai, kokios galėtų būti maksimalios tų sąmokslo teorijų plitimo pasekmės Lietuvai per koronaviruso pandemiją? Tai viena iš pasekmių jau yra labai akivaizdi. Reiktų, pavyzdžiui, pasižiūrėti, kiek žmonių iš tikrųjų tiki, kad, pavyzdžiui, skiepai yra blogis ir to nereikėtų daryti, nes įsivaizduokit, jeigu tokių žmonių būtų labai daug ir, sakykime, nuo to paties koronaviruso būtų sukurta vakcina ir mes negalėtume savanoriškai įtikinti žmonių skiepytis. Pats Ignai kalbėjo apie tai, kad gali būti iki 6 ir daugiau koronaviruso bangų, tai įsivaizduokit tiesiog, sakykime, žmonės, kurie atsisako skiepytis savo vaikus, kokį pavojų sukelia savo, aplinkiniams ir taip toliau. Mes galim prisiminti tik ne pirmas atvejis ir tymų epidemiją ir visus iki tol buvusius koronavirusus ir taip toliau, kas ir buvo įveikiama būtent skiepų pagalba. Bet kalbant apie politiką, aš jau minėjau, pavyzdžiui, Dainius Kepenis puikiai išnaudoja žmogus, tuos vadinamus antivakserius, savo politiniam tikslam. Yra politinės partijos, kurios mato didesnį žmonių kiekį, kad ir tikinčių visiškai, sakykime, antimoksliškais ir kenksmingais dalykais, bet kadangi tai yra tie patys balsuotojai, kurie turi lygį tokį balsą, kokį turi visi kiti, na, jais galima tiesiog pasinaudoti. Aš drąsos kelią galiu matyti tik tai kaip įvykį, kuris sukvietė Lietuvą. Pandemija, koronaviruso krizė yra įvykis, kuris sukvietė pasaulį ir aišku, to bus naudojamas.
Na ir pabaigai, susilaukėme kaip tik vykstant mūsų pokalbį komentaruose tokių reakcijų, kaip kad, na, tarkime, abejojama tokiu pagrindu skleidžiamai žiniasklaidos faktais, kad nuo kada žurnalistas yra virusologas ar pandemija ir jos niuansus išmanantis žmogus ir gali apie tai kalbėti. Ir tai yra argumentas, kurio labai dažnai žaidžia tie žmonės, kurie labiau yra linkę tikėti alternatyviais faktais. Kaip galima tai sureaguoti ir ką čia galima pasakyti? Labai teisinga pastaba, iš tikrųjų, apie virusus, apie infekcijas turi kalbėti medikai. Tik tai klausimas, apie ką mes kalbam. Jeigu mes, pavyzdžiui, laidoje diskutuojam apie sąmokslo teorijas ir apie labai konkrečius atvejus, be jokios abejonės, na, kadangi aš tam skiriu daug laiko, aš galiu pasidalinti savo nuomonę, bet be jokios abejonės, jeigu reikėtų dalinti patarimus, reikėtų kalbėti iš tikrųjų apie labai specifines temas, tą turėtų daryti medikai. Kur yra didžiausia problema ir kuo naudojasi tų pačių sąmokslo teorijų kūrėjai, tai yra, kad daugeliu atveju medikai, jie yra mokslininkai, tai jiems pakankamai sudėtinga kalbėti. Jie kalba nuobodžiai, jie kalba faktų kalba, jie pateikia studijas. Tuo tarpu sąmokslo teorijų, kurie patys nebūdami specialistai, dažniausiai mes net nežinom, pavyzdžiui, kuo užsiema. Aš nežinau, kas dabar Ugnius Kiguolis arba koks nors Kazimieras Juraitis, kokios jų specialybės, bet jie save pristato kaip didelius autoritetus. Tai vienintelis pasiūlymas šitoje vietoje būtent ir yra laikytis sveiko proto ir pasikliauti specialistais, kurie kalba apie tai, ką iš tikrųjų geriausiai išmano. Šiuo atveju aš esu labiau linkęs kalbėti apie komunikaciją, apie socialinius tinklus, apie politinius dalykus, nes man teko su tuo dirbti pakankamai ilgą laiko tarpą ir aš manau, kad čia mano kompetencija yra pakankama. Kągi, Skirmantai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena mes netrukus pratęsime ir kalbėsimės apie situaciją Kinijoje, kurioje renginius ir tuo pat metu sporto renginius planuot atnaujinti balandžio pradžioje. Tačiau tai neįvyko, reikalas nusikėlė į Liepos vidurį. Kinijoje vis dar yra Lietuvos krepšininkas Donatas Motiejūnas, su kuriuo tai ir aptarsime. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Kinija buvo pasiruošusi grįžti į normalų gyvenimą greičiau nei galų gale išėjo. Šiai šaliai, pavyzdžiui, sporto renginiai ir Kinijos krepšinio čempionatas turėjo būti atnaujintas dar balandžio pradžioje, tačiau dabar tie planai nukelti bent jau iki Liepos. Su mumis tiesiogiai iš Šanchajaus krepšininkas Donatas Motiejūnas. Donatai, gerą dieną. Labai. Pradėkime nuo to karantino švelnėjimo Kinijoje momento. Planuota sparčiau, dabar planai, skaitant ir krepšinio lygą, atidėti. Kodėl taip nutiko? Nu, matot, vis tiek valdžia saugosi, prižiūri žmonės, imtasi tam tikrų saugumo priemonių. Kaip sakant, tas virusas vis tiek dar įvežtinių, tu yra vienas kitas atvejis ir paprasčiausiai vien apsaugant, norint apsaugoti žmonės bei žaidėjus, yra buvo nuspręsta, kad tas būtent čempionatas bus šiek tiek nukeltas. Kiek dabar yra 100% žinoma apie būsimą čempionato likimą, kiek tai yra svarstymai labiau? Tai yra viskas, yra iš tikrųjų svarstymai šiuo metu, dar oficialios jokios informacijos neturim ir spekuliacijų daug, bet kaip kas ką bus, tai manau sužinosime artimiausiu metu, bet jeigu šis 10 turime grįžti, jungtis prie komandos toliau sportuoti, tai šiuo momentu tokie yra planai ir tokios yra žinios. Pasigirdo gandų apie tai, kad čempionatas gali būti pratestas be užsieniečių. Kiek tai gali būti tiesa? Na, kaip ir sakau, tai vėlgi yra spekuliacijos, jeigu tai vyks, tai turimeni mano visus juridinius klausimus, už juridinius klausimus atsakingas mano agentas ir jisai tada sės prie vieno bendro stalo, aš nekėsiu būtent komandą ir kaip toliau būtent visi kiti klausimai bus sprendžiami, o mano darbas yra būti pasiruošęs dirbti kiekvieną dieną ir tikėkimės, kad tai neįvyks ir tai bus dar viena eilinė spekuliacija, kuri per paskutinius, nežinau, mėnesį laiko buvo tikrai jų tų spekuliacijų daug. O tas spekuliacijos kursto labiau kas? Ar pačios lygos neapsisprendimas, ar na, tiesiog kažkokie gandų nešiotojai, tarkim, aplinkui? Kiek oficiali pozicija būna lygos? Oficiali pozicija lygos, kada paskelbė, tai aš manyčiau, čia daugiau gandų nešiotojai yra. Nurodymas, kada bus iš valdžios, kad yra leidžiami visi renginiai ir viskas yra leidžiama, vėl gražinama į tą padėtį, kur buvo prieš būtent karantiną. Tada tai ir įvyks, o aš manyčiau, čia žmonės aplinkui spekuliuoja šitais klausimais ir kai nėra tokių oficialių jokių žinių nei iš lygos, nei iš valstybės, tai kaip ir nieko negalima spekuliuoti.
bent jau iš mano pusės, aš manyčiau. Klubas leido išvykti Šanchajaus, bet paties pasirinkimas likti kol kas Kinijoje. Kodėl jisai toks? Nu, matot, klubas išleido mėnesį laiko ir šiuo metu iš tikrųjų Kinijoje, kiek mes žinom, nelabai įsileidžiu siniečių, tai yra pirmas variantas. Antras į Lietuvą grįžti nelabai yra kaip irgi šiuo metu, tai irgi skridus dviem savaitėm reiktų Lietuvoje sėdėti karantinę, tada grįžti iš karto vėl atgal čia dvi savaitės sėdėti. Kaip minėjau, gegužės 10 dieną turim grįžti sportuoti ir nu, kaip ir logiškai net nebuvo variantų skristi, išskirtinėti ir skristi lauk iš Kinijos. Tai dabar laukim, kol kažkas tai oficialaus paaiškės ir tada žiūrėsim, apsispręsim, kaip tada reikės elgtis, gal tada ir į Lietuvą bus kažkokie skrydžiai, gal viskas čempionatas bus nuspręstas gražinti, kad bus gražintas anksčiau, tai turime nesėdėm ir laukim oficialių žinių. Tai kaip atrodo ta kasdienybė dabar laukiant, ar pasikeitė kažkiek nuo to grįžimo į Kiniją, ar tas režimas na, toks daugiau mažiau toks pat ruošiantis galimam sezono pratesimui? Na, tai aišku, tą formą kažkiek tai palaikom su treneriu sportuom, jau treneris mane buvo vedęs į varžybinę formą, buvau pasiruošęs būtent jau varžybiniam tam ritmų žaidimui. Dabar vėlgi davus mėnesį laisvą treneris šitais klausimais dirba, jis mane stengiasi, kad aš būčiau optimalioje formoje. Aišku, atsiradus didesnį tą laisvo laiko tarpą, stengiamės kaip sakant, išleisti kultūrinį mūsų važinėjimą aplink Šanchajų, nes nei sezono pradžioj, nei per sezoną nebuvo nei galimybių, nei variantų pamatyti kažkaip, tai iš tikrųjų miestas yra įspūdingas ir dabar daug keliaujam, važinėjam, pažinomis su būtent Šanchajų. Ką gero pamatėt jau Šanchajuje? Kas labiausiai patiko? Na, teko aplankyti ir televizijos bokštą, ir aukščiausiam Azijos pastate buvom, aišku, vaikštom daug pakrantėm visokiom, yra tikrai gražių daug vietų čia Šanchajai, tai Ir maisto atžvilgių yra, turimeni, tikrai nesiskundžiam, šitame mieste tikrai negalima skūstis nieko. O žmonių nuotaikos tame mieste, aplinkinių, kaip atrodo, kiek ten... Sunku pamatyti ir nuspėti, nes visi su kaukiam vaikšto, bet turimeni, kiek aš teko šnekėti su vietiniais, tos kaukės irgi bus, tas kaukio pribojimas irgi neužilgo turėtų būti panaikintas, žiūrėsim, kiek laiko užtruks, bet... Kaip sakant, viskas atrodo lyg tai juda teigiamą linkmę. Kiek jinai daug buvo pastatę karantino ant kaukių nešiojimo, nes labai skirtingos šalis labai skirtingai elgėsi. Vieni iš vis sako, kad nereikia, Pietų Korėja ir Japonija, man atrodo, sako, kad čia sėkmė nulemta būtent to, kad žmonės nešiojo kaukės. Kiek jinai tuo tiki? Na, matot, kaukės vis tiek yra įrodyta, kad kaukės leidžia neskleisti to viruso. Jos neapsaugo nuo jo, bet leidžia neskleisti jo. Ta būtent virusai kažkas yra užsikrėtęs, tai vėlgi tai yra bandymas sukontroliuoti tą virusą, jeigu jisai yra, tai manyčiau dėl to ir yra įsakymai ir nevienoje šalytas būtent įsakymas, kad su tom kaukiam tu privalai vaikščioti visur viešumoje. Paminėjai prieš tai Kinijos virtuvę ir maistą Šanchajuje, tai pavyko kažką tai naujo ir gal egzotiško atrast karantino metu atsiradus laiko? Eksotiško, tai nelabai tas stengiamės atradinėti, nesinoriu užsikrėsti, kokį gauti maisto, nu, kad supykintų ar kažkas panašaus būtų, bet tikrai maisto čia įvairovė didelė ir ko tik širdis geidžia, tai tikrai ir amerikietiško maisto, ir europietiško, ir kokio tik tai nori. Tai jūsų su treneriu favoritas kokio tipo maistas? Paskutiniu metu, nežinau, iš tikrųjų, turkišką ir amerikietišką bandom jau, kaip sakant, sezono metu treneris nelabai leisdavo burgerių valgyti ar kažko, tai dabar karts nuo karto nuklystam, tai kaip sakant, ir mes pasidžiaugiam gyvenimu dabar šiuo metu. O kinų virtuvė yra šiaip iš principo tinkama krepšininko kasdienybei, tokia kokia jinai yra Šanchajuje? Kaip sakant, skirtingi, kinai labai turi daug skirtingų paruošimo būdų maistui ir tikrai galima rasti, kur sveika yra ir viskas gerai. Bet yra ir aišku tokių, kur būtent kai maistas būna dardamas aliejui, kepamas aliejui, kur yra sunkus skrandžiui, tai nu, nelabai sportininkui yra tinkamas. Prieš tai buvo galima, na, Kinijoje užsisakyti maisto tik įsinešimui, tik sušvelninus karantiną. Ar dabar situacija pasikeitusi kai kur? Taip, jinai pasikeitė nuo tada, kai mes grįžom, iš tikrųjų, kai viskas jau akivaizdu buvo, kad pradėjo atsidarinėti visus ir visi restoranai.
visi barai, viskas lauko kavinės, tai turiuomenį dabar, bet kur, kur eini, gali prisėsti, jokių problemų, jokių suvaržymų nėra. Apart to, kad aišku reikalauja pasimatuoti temperatūrą, užrašyti savo gyvenamą vietą, kad jeigu kažkur kažkas tai prasidėtų susirgymai, kad rastų tave ir žinotų, kur kreiptis. Žmonės Kinijoje ar drąsiai renkasi į tuos restoranus ir barus, ar visgi dar savanoriškai gal lieka namie? Kaip yra? Nu, matot, Šanhajus 28 milijonai žmonių sunku pasakyti, tai turimini čia visą laiką pilni restoranai ir pilnas visos metimos įstaigos, tai kaip ir sunku tą pasakyti, ar kažkiek pasikeitė tai ar ne. Aišku, kai atvažiavom, dar viskas tik tai buvo paleidinėjama, tai tikrai matėsi, kad žmonių su kiekvieną dieną daugiau gatvėse buvo, dabar iš tikrųjų sakau, viskas atrodo, kad grįžė į normalias vėžes. Ar yra nerimo arba ženklų kokių nors, kad tai gali lemti dar vieną koronaviruso suaktyvėjimą? Na, kol kas tai mes tikrai to nematome, ypač Šanhajui toks vis, kad tikrai viskas bus sutvarkyta gan greitai ir efektyviai, tai kaip ir sakau, su keliais čia vietiniais teko šnekėti, kurie pasakė, sako, kad kaukės bus galima greitai jau nebenešiuoti iš viso, dėl valdžia įsakys, kad jau turmenį, kad viskas saugu ir bus galima vaikščioti be kaukių neužilgo. Tai tik tai rodo, kad viskas tik tai gerėja ir ta situacija jinai gera. Kiek yra nerimo dėl ekonominių dalykų? Kinija yra vis dėlto kitokia šalis nei Europos šalis, kalbant apie ekonomikos organizavimą. Kiek ten žmonės dėl savo ateities nerimauja, kiek verslai, tiek kiek jų yra, na, yra sunerimę galbūt, kiek valstybė padeda? Na, kiek valstybė padeda, aš tikrai nežinau, bet iš mano pusės per 2 mėnesius buvo susitvarkytas su šitų virusų labai efektyviai ir greitai. Aišku, padėjo ir tai, kad visi čia gyvena bendrijose, visi, kas gyvena daugiabučiuose, turi bendrijas, kurios yra atitvertos, tai dėl to tai tikrai padėjo sutvarkyti būtent suvaldyti šitą virusą. 2 mėnesius visi prasidėjo namuose karantinuoti irgi valdžios įsakymų, kurį vykdė ir klausė. Tai būtent šitie dalykai ir lėmė jų tą grįžimą. Jinai yra pirma šalis, kuri tikrai grįžo į savo darbo eigą, savo ekonomikos pakelimą vėl ir manyčiau, kad ir tikrai per daug nenukentės nuo šito viruso. Kągi, Donatai, ačiū labai už pokalbį, gero laiko Šanhajui, didžiausios sėkmės, linkiu, kad kuo greičiau būtų galima jau sugrįžti ir į krepšinio kovas, bent jau dalyje iš pasaulio šalių. Laida Nauja diena, mes netrukus pratęsime, kalbėsimės apie Lietuvos ekonomiką jau, apie galimus koronaviruso padarinius. Jeigu vienokie ir kitokie suvaržymai ir apribojimai verslui Europoje ir Lietuvoje užsitęstų iki pat tol, kol bus surasti vaistai ir vakcina nuo koronaviruso. Netrukus grįšime, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Prasidedant šiai dienai, finansų ministras kalbėjo apie tai, kad Lietuvos ekonomikos ateitis gali būti niūroka, ypač jeigu koronaviruso plitimas nebus suvaldytas iki vasaros. Taip pat laukiame prasidedančios 14 valandas sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencijos. Dabar pasiklausykime finansų ministro ir iš karto po to aptarsime visą tai, kas buvo pasakyta su verslo atstovu Lietuvos verslo konfederacijos prezidentu Valdu Sutkumi. Pradėsiu nuo pagrindinės žinios, jog ekonominės prognozės tikrai nieko gero nežada. Šiandien paskelbtoje Lietuvos ekonomikos apžvalgoje pateikiamos naujausios finansų ministerijos specialistų įžvalgos, remiantis jau pirmojo ketvirčio statistiniais duomenimis. Dėl viruso krizės Lietuvoje ir pasaulyje situacija labai, žinoma, sparčiai kinta. Lietuvos bendrojo vidaus produkto nuosmukis šiais metais, jo gylis priklausys ne tik nuo pandemijos valdymo situacijos Lietuvoje, ne tik nuo ekonominio aktyvumo ribojančių priemonių mūsų šalyje, bet ir žinoma nuo ekonominės padėties mūsų eksporto rinkose. Kitaip tariant, esame tikrai visi viename laive. Laikantis prielaidos, kad viruso plitimas bus suvaldytas pirmąjį šių metų pusmetį, po kurio ekonominis aktyvumas laipsniškai pradės atsigauti,
Matome, kad ekonomika gali smukti 7,3% ir daugiau. Dabartinės šios prognozės žinoma, kad keisis. Jeigu iki vasaros viruso plėtra nebus suvaldyta, Lietuvos bendrasis vidaus produktas gali smukti gerokai daugiau ir mes jau tai skaičiuosime dviženkliais skaičiais. Statistiniai duomenys už pirmuosius šių metų mėnesius rodo ne tik lėtėjantį ekonomikos aktyvumą, bet ir prastėjančius verslo bei vartotojų lūkesčius. Kelerius metus vyravę labai optimistiniai verslo ir vartotojų lūkesčiai visiškai yra išblėsę. Pavyzdžiui, kovo mėnesį ekonominių vertinimų rodiklis palyginti su tuo pačiu laikotarpiu pernai sumažėjo 7% punktais. Lūkesčių nuosmukis užfiksuotas visuose sektoriuose, tai pradedant pramonė ir statyba, ten pasitikėjimo rodiklis smuko 5% punktais, prekyboje 2% punktais, o paslaugų sektoriuje net 11% punktų. Vartotojų lūkesčiai taip pat blogėja ir sparčiai, jau trečią mėnesį iš eilės ar palyginti su tuo pačiu laikotarpiu pernai sumažėjo 6% punktais, paskui kartą toks lūkesčių kritimas buvo fiksuotas prieš 4 metus. Ką tai rodo? Prastėjančios verslo nuotaikos rodo neužtikrintinumą ir žinoma paskatins svarstyti investicinių planų atidėjimą, blogėjantis vartotojų lūkesčiai, lemia atsargesnį vartotojų elgesį ir mažesnį vartojimą. Kaip visą tai atsispindi, kalbant apie valstybės ir savivaldybių biudžetų surinkimus, paskelbsiu naujausią statistiką. Pirmąjį šių metų ketvirtį valstybės biudžetas ir savivaldybių biudžetai pajamų gavo 6%, tai yra daugiau nei 140 milijonų eurų, daugiau negu kad praėjusiais metais tuo pačiu laikotarpiu. Tai yra 1,6% arba 42,3 milijonais eurų mažiau nei prognozuota. Šitas atsilikimas tik iš pirmo žvilgsnio atrodo nežymus, nes jeigu pasižiūrėtume į kovo mėnesį, taigi jau kovo mėnesį biudžeto pajamos buvo beveik 100 milijonų eurų mažesnės nei planuota arba beveik 14% mažesnės nei planuota. Nepaisant to, kad dauguma mokesčių buvo mokami už viruso dar padarinių nepaveikto vasario mėnesio rezultatus, dalis įmonė susidūrė su likvidumo problemomis jau kovo mėnesį ir žinoma naudojo kaip likvidumo pagalbą mokesčio atidėjimą. Nuo viruso nukentėjusiems įmonėms suteikta galimybė nuo kovo 16 dienos iki ekstremalios situacijos pabaigos ir 2 mėnesius po jos atidėti mokesčių mokėjimą, neskaičiuojant delspinigių ir nevykdant išieškojimų. Na ir kitas pavyzdys, vien iš pridėtinės vertės mokesčio, kovo mėnesį yra gauta 32,7% mažiau pajamų negu kad planuota. Visa detali informacija už kiekvieną mokestį yra pateikta Finansų ministerijos tinklapyje. Ir baigdamas savo pristatymą noriu atkreipti dėmesį ir pasidžiaugti tai, kad Lietuvos bankai, Lietuvos banko asociacijos nariai šiandieną pasirašė moratoriumą dėl laikino kredito įsipareigojimo atidėjimo privatiems klientams. Ką jis reiškia? Jis reiškia, kad šiuo moratoriumu įsipareigojimą nekeičiant nei sutarties sąlygų, ar palūkanų suteikti galimybę visiems privatiems, kitaip tariant, fiziniams asmenims, būsto paskolų įmokos atidėti iki 1 metų, o leasingo ir vartojimo kreditų iki 1,5 metų. Kągi, girdėjome finansų ministrą Vilių Šapoką, jis beje įvertino ir Gitano Nausėdos idėją dėl valstybinio banko steigimo, kalbėjo apie tai, jog 1 milijardą eurų tai kainuotų šaliai, steigimas užtruktų
mažiausiai metus, nebuvo jokio teigiamo arba neigiamo vertinimo, tiesiog tą metodinę dalį įvertino finansų ministras, minėjo jis ir tai, girdėjote dalį to pasisakymo ir prieš tai girdėtos ministro kalbos ištraukos pabaigoje, kad kažkokių mokestinių pakeitimų, skirtingai negu siūlė prezidentas praėjusią savaitę, kalbėdamas spaudos konferencijoje, bent jau kol kas, bent finansų ministerija nenumato, verslai galės pasinaudoti mokesčių mokėjimo atidėjimo lengvata, tačiau kai kurie verslai tai reaguoja sakydami, jog jeigu jie uždirbo gerokai mažiau, tiesiog negalės sumokėti tiek mokesčių, kiek yra įsiskolinę dėl praeityje artimoje vykdytos veiklos. Ir apie verslo poziciją kalbame su Lietuvos verslo konfederacijos prezidentu Valdu Sutkumi. Pone Sutkau, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo to, kad na, praėjusią savaitę pasisakė prezidentas apie tai, ką galvoja dėl Lietuvos ekonomikos perspektyvų. Šiandien girdėjome finansų ministro vertinimus ir jo pateikiamus skaičius. Tarsi vyriausybė paskyrė žmogų, kuris turi būti atsakingas už ekonomikos skatinimo planą, tačiau labiau girdime tokią bendro pobūdžio informaciją negu sprendimus. Jūsų vertinimu, kur mes esame, kalbant apie postumį Lietuvos ekonomikai per koronaviruso pandemiją? Na, jeigu kalbėti apie mūsų vietą, kur mes esame, tai iš tikrųjų esame dėja, bet pačioje realizavimo pradžioje. Tai aš esu ne kartą minėjęs, kad iš tikrųjų politinė reakcija tikrai buvo padaryta laiku, bet štai įgyvendinimas priemonių tikrai stringa, tai šiai dienai realiai veikia mokesčio atidėjimo priemonės, baudų neišieškojimo priemonės, jos veikia, tačiau kitos priemonės, kurios susijusios būtent su pinigų įliejimu į ekonomiką, šitos priemonės dar tik tai pradeda veikti ir nežinia, kaip tai viskas atrodys praktikoje. Kalbant apie mokesčių neišieškojimo savotišką lengvatą, jūsų akimis, kiek tai gelbėja verslus, kiek reikėtų galvoti apie platesnės apimties mokesčių sistemos persvarstymą? Na, aš nemanau, kad reikėtų galvoti apie platesnės apimties mokesčių peržiūrėjimą, tai nėra tikslas šiuo atveju šitos priemonės. Šitos priemonės tikslas yra tiesiog atidėti mokesčių sumokėjimą tam lengvesniam laikui, kai bus pasibaigusi pandemija ir kai įmonės galės dirbti, tai todėl šita priemonė yra tinkama ir jinai tinkamai veikia, bet to toli gražu nepakanka. Reikalinga betarpinė intervencija, tai yra įliejant konkrečias lėšas į ekonomiką. Tai štai šitos priemonės irgi teoriškai jos kaip ir parengtos, bet praktiškai vis atsiranda kokių nors kliuvinių arba trūkdžių ir tikrai jos vyksta per lietai. Ar verslai turės iš ko ir kokiomis sąlygomis gali turėti iš ko tuos mokesčius sumokėti, jeigu jie, tarkime, na, kai kuriais atvejais skaičiuoti už veiklą vykdytą dar tą mėnesį, pavyzdžiui, prieš prasidedant pandemiją ir prieš pradedant strikti daugeliu verslų? Tai mes nelabai reikėtų kalbėti apie kažkokius mokesčius, ar jų mokėjimą, ar nemokėjimą, tai čia savaime aiškus klausimas, kad nėra iš ko mokėti tų mokesčių, nes nėra pajamų ir niekas nemokės jų tų mokesčių. Jeigu jų būtų reikalaujama, tai įmonės tiesiog bankrutuotų, bet mes čia dabar kalbame apie nesamą problemą. Tai šitos problemos nėra. Mokesčių išieškojimas sustabdytas ir nėra problemos, tai neverta apie tai ir kalbėti. Žvelgiant į kitą momentą, apie eksporto rinkas kalbėjo finansų ministras, sakė, kad didžiąja dalimi priklauso nuo eksporto rinkų atsigavimo Lietuvos ekonomikos ateities būklė. Jūsų akimis, kiek eksporto rinkų ta problema, kokio masto jinai yra ir kiek Lietuva gali, jei gali, tai išnaudoti ne kaip nuostolį, o kaip galimybę kai kuriais atvejais? Lietuva yra maža atvira ekonomika, tai kaip ir visi dalykai pasaulyje turi savo privalumų ir trūkumų, tai ką mes galim padaryti, tai minimizuoti trūkumus ir išnaudoti galimybės. Todėl vieni mes tikrai niekaip lemtingai nepaveiksime
nematysime ekonominės krizės eigos, mums tik tai reikia stebėti, kaip jinai vystosi ir na, rasti savo vietą, atsirandant naujoms galimybėms. Tai kokios tos naujos galimybės? Man kažkaip atrodo, kad šita pandemija tikrai bus pamoka įvairioms pasaulio valstybėms, kad vis dėlto turėti labai nutolusią gamybą, taip kaip, pavyzdžiui, buvo viskas sukoncentruota arba labai daug dalykų sukoncentruota Kinijoje, tai matyt prasidės gamybos grįžimas arčiau Europos. Taip pat Amerikoje turbūt tas prasidės, bet mes čia kaip tik ir turim tą neblogą šansą pasistengti, kad daugiau to verslo arba daugiau gamybos, kuri grįš iš Kinijos į vakarų Europą, kaip tik pas mus pakeliu ir sustotų. Tai yra kurtusi naujos gamyklos, nauji verslai ir čia yra mūsų didelė galimybė. Ko tam reikia? Tai tam reikia iš tikrųjų suaktyvinti mūsų informacijos sklaidą, tam dėti tikrai, tam skirti daugiau pajėgumų, domėtis situacija rinkose, kas vyksta, ką planuoja didžiosios vakarų kompanijos ir iš tikrųjų gaudyti savo šansus. Bent jau prezidentas kaip galimybę paminėjo ir tą valstybinio banko steigimą. Jūsų akimis ar atsirado papildomų aplinkybių, leidžiančių apie tai galvoti? Matot, valstybinis bankas savaime nėra nei geris, nei blogis ir iš tikrųjų nėra jokia panacėja krizės atveju. Nes aš nesu bankininkas, bet kiek teko girdėti specialistų nuomonių, tai banko steigimui reikėtų apie 1 milijardo eurų. Na ir ką reiškia įsteigti banką, tai galima kažkaip truputį įsivaizduoti. Tai vėlgi, ką sako specialistai, tai tokio banko steigimas užimtų ne mažiau kaip 1 metus, o galbūt ir daugiau. Tai akivaizdu, kad valstybinio banko steigimas niekaip nepadėtų doroti su krize, nes su krize dorotis ir tvarkytis reikia ne po metų, bet jau dabar praktiškai reikia, todėl kad įmonė stoja ir jeigu viskas, sakysim, baigsis sąlyginai neblogai, tai yra, jeigu gegužės pradžioje gyvenimas pradės po truputį grįžti į savo vietas, į buvusį ankstesnį lygmenį, tai štai tada ir reikės įmonėms finansinės paramos tam, kad galėtų išlaikyti darbuotojus, tam, kad galėtų atsigauti ir tam, kad galėtų grįžti į rinką. O jeigu mes lauksime metus laiko, kol bus įsteigtas valstybinis bankas, tai tada vietoj įmonių bus tik tai bankrotai. Yra tokių pasaulio mokslininkų ypatingai prognozių, kad na, ne gegužės pradžioje galės pasaulis grįžti į normales vėžes, tačiau gali patirti ir dar koronaviruso bangų ir galų gale viskas vis tiek vienu ar kitu mastu, tęsis ir apribojimai tęsis iki pat tol, kol bus surasti vaistai arba vakcina. Ir kol kas, na, bent jau Lietuvos mastu prognozių ir kažkokio pasiruošimo, kaip elgtumėmės tokiu atveju, lyg negirdime. Kiek jums nerimo kelia toks scenarijus į kelią? Na, žinote, tai būtų iš tikrųjų jau tam tikras apokaliptinis scenarijus ir na, mano asmeninė subjektyvė nuomonė, tai taip ilgai negalėtų žmonės išbūti karantinę, todėl kad iš tikro tada sustotų visas gyvenimas, prasidėtų socialiniai neramumai. Na ir iš tikrųjų tada jau, kaip yra sakę užsienio šalių vadovai kai kurie, tada jau vaistas tikrai taptų žalingesniu už pačią lygą. Tai na, sunku įsivaizduoti metus laiko trunkantį karantiną. Ar yra kokių nors skaičiavimų ir prognozių, kiek griūnanti ekonomika pati savaime ir socialiniai neramumai galbūt grėsiantis gali kainuoti galų gale žmonių gyvybių, nes turbūt ne tik pats virusas joms graso, bet ir likusio pasaulio kolapsas savotiškas. Tai vėlgi priklausys nuo daugelio dedamųjų, štai mes ką tik su jumis svarstėme, kas būtų, jeigu metus laiko truktų karantinas ar ne, dabar mes liktai linkę manyti, jog gegužės mėnesį po truputėlį pradėtų gyvenimas grįžti į savo vėžes.
Tai šiuo metu bent jau plačiai yra diskutuojamas tas gegužės mėnesio scenarijus. Ir pagal tai skaičiuojama, kad pasaulio ekonomikos vis tiek lauktų recesija, tai įvairiais duomenimis, kai kas sako 10%, kai kas sako ir virš 20%, tai 20 ar virš 20% recesija, na, yra dramatiškas posūkis, dramatiškas nuosmukis. Tai čia vienas dalykas, kitas dalykas yra jog per krizes žmonių lūkesčiai taip pat sumažėja, jų optimizmas išblėsta ir tada vartojimas dar labiau stoja. Tai čia dar vienas toksai aspektas. Tai sunku pasakyti, aišku, reikėtų modeliuoti įvairias galimybes, tai nežinau, aš nesu profesionalus ekonomistas, man sunku būtų nupiešti kokį tai scenarijų. Žvelgiant dar į konkretų sektorių, vieną šiandien pasirodė žinių, jog na, bent jau vairuotojų atstovai teigia, jog transporto sektoriuje situacija neįlinė, didelių mastų streikuoja, darbuotojai, vežėjai patys sako, kad situacija nėra tiek dramatiška jūsų žiniomis, kiek dramatiškai koronaviruso pandemija transporto sektorius išgyvena. Aš nemanau, kad transporto sektorius būtų kuo tai ypatingesnis negu kiti sektoriai, ypač jeigu imti tuos sektorius, kurie yra vyriausybės sprendimu uždaryti, tai yra jiem neleidžiama veikti. Transporto sektorius be jokios abejonės taip pat patiria įvairių išbandymų ir sunkumų. Bet na, šiai dienai, ką reikėtų daryti, ir mes čia tarėmės ir šiandien ryte su mūsų konfederacijos nariais, kad vis dėlto reikėtų daugiau testuoti ir leisti testuoti žmonės taip pat ir privačioms medicinos įstaigoms, už tai galėtų mokėti darbdaviai. Tai mes turim omeny tas įmonės, kurių veikla nesustabdyta. Tai būtent ir gamybos įmonės, maisto produktus gaminančios įmonės, vaistinės, štai jūsų minimi vairuotojai, tam, kad na, iš tikrųjų būtų aišku, ar tikrai žmonės neserga, jeigu kiltų bent tam tikras įtarimas, galima būtų pasitikrinti, arba reiškia, netgi ir vienam kažkuriam užsikrėtus galima būtų patikrinti operatyviai, šalia jo buvusių žmonės, kad būtų aišku, koks yra ligos išplitimas, nes šiaip įsivaizduokit, jeigu kur nors duonos kepyklos pamainoje atsiranda susirgimas, na tai tada reiktų, jeigu netestuotume, visą tą pamainą karantinuoti ir kas tada duoną keptų. Žvelgiant jūsų akimis ir į tai, ką kalba nariai jūsų, kiek yra verslo lūkesčiai poreikiai šiuo metu vieningi? Žiūrint, kokius poreikius jūs turite omeny. Na, kalbant apie ekonominę pagalbą, galbūt valstybės ir apie tai, ko reikia verslams, kad jie atsigautų pandemijos akivaizdu arba bent jau lengviau jie išgyventų. Kiek tarp sektorių tai yra vieningas dalykas? Tai be jokios abejonės vieningas dalykas, nes paramos reikia visų pirma darbo vietų išsaugojimui, tai čia yra pats pagrindas ir čia labai aiškus yra bendras interesas tiek valstybės, tiek įmonių, tiek pačių žmonių, nes jeigu nelieka darbo vietų, tai tada nelieka nieko, nelieka mokesčių mokėtojų, nelieka darbuotojų, nelieka įmonių. Na ir patys galite daryti išvadas, kas būtų. Tai šita parama kol kas stringa, aš turiu menį paramą darbuotojams ir mes kartu su kolegomis iš kitų verslo organizacijų, net ir specialių kreipimusi, kreipėmės į vyriausybę, kad galbūt ieškoti galimybių išmokėti tiesiogiai žmonėms šitos pinigus, ne per įmonės, o tiesiogiai, taip kaip yra mokami, tarkim, vaiko pinigai, kad darbuotojai gautų kuo greičiau lėšų. Ir na, jaustųsi labiau užtikrinti ir na, ne, galėtų laukti pabaigos krizės. Kągi, ponė Sutkau, ačiū Jums labai už pokalbį. Dabar nieko nelaukdami keliamės į sveikatos apsaugos ministerijoje vykstančią spaudos konferenciją. Kalba ministras Aurelijus Veryga. Mirtis ir turim 242 pasveikusius, iš kurių 50 yra
medikai. Žinau, kad tradiciškai būna klausimų apie pacientų sunkumą, apie tai, kiek jų yra gydoma stacionare, tai tiesiog tos skaičius trumpai jums ir pasakysiu, tai stacionare šiuo metu dėl COVID-19 gydomi yra 147 pacientai, reanimacijoje yra 17 ir visiems jiem yra taikoma dirbtinė plaučių ventiliacija. Dar 42 pacientai yra gydomi ne reanimacijoje, bet jiem yra taikoma deguonies terapija. Bendrai, jeigu vertinti dirbtinės plaučių ventiliacijos aparatų užimtumą, jis yra šiuo metu 5,4%. Kalbant daugiau apie situaciją, kaip Lina ir minėjo, kolegė Rolanda Lingienė galės paskui plačiau paminėti apie Klaipėdos situaciją, bet keletą žodžių norėčiau pasakyti ir aš. Tai iš tiesų šį savaitgalį mus pasiekusios žinios tikrai labai suneramino ir teko bendrauti ir su Klaipėdos meru apie tą situaciją ir mūsų kolegos gyvai nuolat palaikė ryšį ir buvo vietoje ir vertino situaciją. Tai, na, iš tiesų, ačiū merui už iniciatyvą, bet iš tiesų norėčiau paraginti ir priminti, kad turim organizuojančią instituciją, tai yra Klaipėdos universitetinė ligoninė, kuri privalo matyti visą tą situaciją regione ir užtikrinti, kad pacientam prireikus pagalba būtų teikiama visose jų koordinuojamose gydymo įstaigose. O paskutinė informacija, kurią turim iš Klaipėdos hospiso, iš tiesų yra, na, sakyčiau, mažų mažiausiai skandalinga. Tai ką išsiaiškino Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai, kurie vertino ten situaciją, tai kad šita įstaiga higienos pasą turėjo tik tai vienai na, hospiso lovai paslaugom teikti. Tai realiai realybėje ten buvo 38 vietos ir dėja, bet iš tų 38 didžioji dalis pacientų yra užsikrėtusių. Tai aš manau, kad šiuo atveju, jeigu visa ta situacija yra absoliučiai teisinga, tai matyt bus ir tam tikrų asmenų atsakomybės klausimas. Dėl situacijos Nemenčinėje galiu vėlgi paminėti tiesiog skaičių. Žinau, kad domitės jais, tai visą savaitgalį vyko intensyvus testavimas, tiek Vilnikos įstaigos darbuotojai buvo patikrinti, tiek gyventojų testavimas, suaugusių Nemenčinės gyventojų testavimas vyko imant tiek tuos vadinamus PGR testus, tai yra tuos, kurie nustato ligos egzistavimą dabar, tiek ekspres testai buvo imami tam, kad pradėti Lietuvoje aiškintis, koks vis tik tai yra imuniteto susiformavimo laipsnis. Ir nors dar neturime aiškių rekomendacijų dėl tų testų, bet tikrai manau, kad turim pradėti praktiškai aiškintis, koks yra imunitetas. Ir toks labiausiai nerima keliantis skaičius, tai kad UAB Vilniko yra 84 nustatyti užsikrėtę asmenys iš 285 darbuotojų, tai tikrai vertintina kaip pagrindinis ligos židinys, nes visiems kitiem iš visų kitų tyrimų, kurie buvo paimti ir iš rezultatų, kurios turėjom anksti ryte, tik 5 papildomi atvejai buvo nustatyti Nemenčiniai, gal jų vėliau ištyrus visus mėginius bus ir daugiau, bet kol kas matom, kad šita uždara akcinė bendrovė lieka pagrindiniu ligos židiniu. Taip pat yra Senevitoje nustatyti du atvejai, vienas atvejis Nemenčinės palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje. Tai tikrai yra intensyviai darbuojamasi su savivaldybe. Noriu padėkoti Vilniaus savivaldybės įstaigom, tai yra tiem, kurie organizuoja mobilių punktų veiklą. Tikrai ačiū labai, kad padėjot Vilniaus rajono savivaldybei, patalkinot, nes iš tiesų mažesniems savivaldybėm yra tikrai nemažas iššūkis labai greitai susiorganizuoti visas, sakykime, ir mėginių paėmimą.
Tai smagu, kad savivaldybės bendradarbiauja tarpusavį ir padeda viena kitai. O dar dėl Nemenčinės skaičių, tai šios dienos ryto duomenimis buvo paimti 807 tie laboratoriniai testai ir 773 ekspres testai. Skaičiai skiriasi matyt dėl to, kad dalis gyventojų atsisako tirtis ekspres testais. Žinoma, jokios prievartos jų atžvilgių nėra naudojama ir tik tiek, kad norėčiau paraginti vis tik tai, na, tirtis, nes tai yra jūsų pačių labai žinoti savo situaciją ir vis tik tai tą situaciją, na, suvaldyti. Kas galbūt dar jums būtų įdomu, tai savaitgalį pakankamai intensyviai buvo stebima situacija po to, kai buvo atlaisvintos tam tikros prekybos sąlygos, tai turim duomenis iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro, iš vis buvo patikrinta 791 prekybos ir paslaugų teikimo vieta Lietuvoje ir 70 jų arba 8% buvo nustatyti tam tikri pažeidimai. Tie pažeidimai yra patys įvairiausi, susiję tiek su tuo, jog prieimo vietos į prekybos vietą nebuvo pateikta informacija apie rekomendaciją nesilankyti rizikos grupės asmenim, tiek buvo atveju užfiksuota draudžiamos prekybos turgavietėse. Taip pat buvo nustatyta, jog ne visiems darbuotojams tik atvykus į darbą buvo matuojama kūno temperatūra, nebuvo sužymėtos laukimo vietos laukiantėme eilėje ir taip toliau. Tai, na, sudėtinga pasakyti, kaip tuos 8% vertinti, santūriai vertinant, sakyčiau, kad tikrai pakankamai ramiai savaitgalis praėjo ir tikrai absoliuti dauguma laikėsi rekomendacijų ir reikalavimų, tai tikėkimės, kad tai bus ir ateityje, ir kažkokių papildomų ribojimų priemonių nereikės imtis. Dėl Nemenčinės gyventojų minėjau, taip pat norėčiau dar priminti ir paminėti, paprašyti, kad vis tik tai Nemenčiniai gyvenantis asmenys tikrai laikytųsi Nacionalinio visuomenės sveikatos centro savivaldybės specialistų rekomendacijų ir reikalavimų, pirmiausiai dėl privalomos izoliacijos tiem, kurie turėjo kontaktą su sergančiais, taip pat tiem, kuriem ir nėra visiškai aišku tas kontaktas buvęs ar nebuvęs, bet yra tam tikrų įtarimų, vis tik tai, jeigu jum yra paimti testai, gal nebūtų sudėtinga žmonėm likti namuose ir palaukti, sulaukti tiesiog testų rezultatų, kad paskui galėtume tikrai, na, ramia širdim įsitikinę eiti tada jau į savo darbo vietą. Dar dėl Nemenčinės turim gavę tokių išsakytų pageidavimų iš kitų įmonių, kurias atvyksta ne Nemenčinės gyventojai, bet iš kitų vietų dėl jų darbuotojų patikrinimo, tai jis taip pat bus organizuojamas ir taip pat, kadangi ir į pačią Nemenčinę, kaip ir minėjau, atvyksta darbuotojų iš kitų aplinkui Nemenčinę esančių gyvenviečių, tai ten taip pat gyventojams bus sudarytos sąlygos atvykti ir pasitikrinti testais. Dar viena svarbi žinutė, kurią norėčiau paminėti, tai gavom tokių tikrai nerimą keliančių keletą žinučių, jog iš pacientų yra reikalaujama susimokėti už tam tikras asmens apsaugos priemonės asmens sveikatos priežiūros įstaigose. Tai, na, tikrai norėtumėm tikėtis, kad tai yra kažkokie nesusipratimai arba pavieniai atvejai ir norėčiau priminti, kad pacientai tikrai neturi mokėti už jokias asmens apsaugos priemonės medicinos personalui. Sveikatos priežiūros įstaigos privalo pasirūpinti, kad darbuotojai jas turėtų ir tikrai naudotųsi pagal apsaugos lygius, kurie yra patvirtinti. Ir jeigu pacientai arba šiaip gyventojai nori prisidėti kokiu nors būdu ar paremti medikus, tai tam yra ir vyriausybės skelbiamos ir sąskaitos, ir yra įvairių ir privačių iniciatyvų, kur yra renkama pagalba, tai ten tikrai, kiek galit pilietiškai prisidėti, paremti, tikrai prašom, bet
to nereikia daryti gydymo įstaigos ir jokios rinkliavos, jokie pinigai už asmens apsaugos priemonės sveikatos priežiūros įstaigose tikrai neturi ir negali būti renkamos. Taip pat norėčiau paprašyti atkreipti dėmesį ir nesusigundyti vis labiau socialiniuose tinkluose, internete, plintančiais siūlymais įsigyti tam tikrą, na, vadinkim, kabutėse stebuklingą įrangą, kuri gali padėti apsaugoti arba pasveikti nuo koronavirusinės infekcijos. Tai tikrai akreditavimo tarnyba ragina visuomenę būti sąmoninga, nesusigundyti tokiais prietaisais, nes, na, mažų mažiausiai, kas gali atsitikti, tai tiesiog, na, išleisit pinigus, kuriuos tikrai rastumėt kur prasmingiau panaudoti ir iš to neturėsit jokio efekto, bet naudojantis tam tikrą įrangą, kuri nėra akredituota ir patikrinta, tikrai niekas negali užtikrinti, kad jūs žalos kokios nors nepatirsit arba nepatirsit kažkokių bendrai sužalojimų, ypatingai jeigu tai yra, na, tam tikri elektros prietaisai. Tai tiesiog būkit budrus, nes tokios įrangos akredituotos Lietuvoje niekas, na, nepardavinėja. Ir tikrai būkit sąmoningi, neužkibdami ant tokio kabliuko. Ką dar reikėtų matyti paminėti, tai yra dėl testavimo, dėl medikų testavimo, tiesiog priminti, kad jisai yra tęsiamas. Kasdien tų profilaktinių tyrimų medikam yra atliekama dažniausiai po keletą šimtų. Kaip ir minėjau, tai yra viena iš intensyviausiai testuojamų visuomenės grupių. Taip pat, ką dar norėčiau priminti ir paraginti savivaldybės atkreipti dėmesį ir pačias įstaigas, tai kad yra patvirtinti rekomenduojami apsaugos priemonių naudojimo lygiai globos ir slaugos įstaigų darbuotojams. Tai tiesiog kviečiu su jais susipažinti ir pritaikyti šias apsaugos priemonės savo įstaigose. Tai tiek naujienų, dabar galim pereiti prie klausimų. Aš atsiprašau, ministrė, klausimai dar truputėlį palauks, nes Rolanda Lingienė buvo pažadėta, kad detaliau pristatys dėl situacijos Klaipėdoje. Tai pasikeičiam vietom. Tai Rolanda, prieikite prie tribūnos, mikrofoną užsisekite. Labą dieną visiems. Norėčiau pristatyti iš tikrųjų tikrai liūdną situaciją, kuri klostosi Klaipėdoje. Ir nors mes apie ją sužinojome praėjusį ketvirtadienį, bet atliekant atvejų epidemiologinę diagnostiką, atliekant kontrolę, matosi, kad jo šaknis buvo kur kas giliau ir to reikėjo tikėtis. Tai trumpai chronologija. Praėjusį ketvirtadienį, 16 dieną, Nacionalinis visuomenės sveikatos centras gavo informaciją apie COVID-19 susirgusį Klaipėdos greitosios medicinos pagalbos stotyje dirbantį asmenį, kuris dirba ir Klaipėdos viešojo įstaigoje paliatyvios pagalbos ir šeimos medicinos centras. Tai yra, kitaip tariant, Klaipėdos hospise. Nedelsiant buvo pradėta atvejo epidemiologinė diagnostika, kontaktinių asmenų išaiškinimas, susirgančių asmenių sąlytį turėjusiems asmenims buvo nurodyta nedelsiant izoliuotis. Penktadienį 24 hospiso darbuotojams ir 38 jo pacientams buvo paimti ėminiai tyrimams dėl COVID-19. Ir sekančią dieną turėjome rezultatus, tai nustatyta, kad 10 hospiso darbuotojų ir 30 pacientų buvo užsikrėtę COVID-19. Taip pat 19 dieną, sekmadienį, buvo pakartoti tyrimai neigi 8 pacientams, kuriems prieš tai buvo nenustatyta COVID-19, ir rezultatai parodė, kad 3 pacientai visgi yra užsikrėtę. Taip kad iš viso, susumuojant, susirgo 11 hospiso darbuotojų ir 33 jo pacientai. Vienas iš pacientų dėja balandžio 18 dieną mirė. Šeštadienį, balandžio 18 dieną, hospisui buvo pateikti pirmieji nurodymai epidemiologų. Tai yra
izoliuoti, nedelsiant izoliuoti pacientus, atskirti jų COVID teigiamus nuo neigiamų ir juos atskirai izoliuoti. Taip pat, kuo greičiau nedelsiant izoliuoti sąlytį turėjusius darbuotojus ir be abejo gydytis tiems, kurie yra COVID teigiami. Taip pat nedelsiant suformuoti švarių darbuotojų komandą, tai yra neturėjusi darbuotojus, kurie neturėjo sąlyčio su COVID-19 teigiamais, tiek pacientais, tiek darbuotojais, ją padalinti dvi dalis ir atskirai dirbti su COVID teigiamais ir COVID neigiamais pacientais. Taip pat griežtai sureguliuoti darbuotojų srautus, kad jie nesikirstų, naudoti tinkamas apsaugos priemonės, atlikti patalpų židininę dezinfekciją, sustabdyti dienos stacionaro ir kitų asmens sveikatos priežiūros paslaugų teikimą. Ir laikytis be abejo visų sugriežtintų infekcijų kontrolės reikalavimų. Balandžio 19 dieną, tai yra vakar, buvo dar kartą atlikta Klaipėdos hospiso pagilinta kontrolė. Šiuo metu patikrinimo aktas dar rengiamas, nurodymai papildomi bus duoti, bet aiškiai matosi, kad besisteminio infekcijų kontrolės reikalavimų ignoravimo tokia padėtis negalėjo būti. Taip pat tą galėčiau pagrįsti ir tuo, kaip ką tik ministras sakė, kad šis hospisas turėjo leidimą higienos pasą vienai lovai, vienam pacientui. Taip pat reikia pasakyti, kad ši įstaiga neteikia nustatytą tvarką informacijos apie susirgusius ar mirusius asmenis ir apie mirusį asmenį praėjo jau daugiau nei para, oficialios informacijos Nacionalinis visuomenės sveikatos centras iš šios įstaigos neturi. Taip pat šiandien dar paaiškėjo, jog šio hospiso darbuotojai teikia ir sveikatos priežiūros paslaugas namuose esantiems pacientams. Taigi skubos tvarka paprašyta pateikti informaciją, kur jie lankėsi, su kuo bendravo ir neatmestina, kad tiek užsikrėtusių, tiek be jokios abejonės sąlytį turėjusių asmenų bus daugiau. Tai ačiū. Ačiū Jums, Rolanda. Dabar kviečiu prie tribūnos grįžti ministrą ir pereisime prie Jūsų gerbiami kolegos žurnalistai klausimų. Tai Taip, tai Delfi Žiedūnė Juškytė. Girdite mane? Girdžiu mane, ar girdite? Taip, girdžiu, girdim. Gerai, tai skaitau klausimą ministrui. Ar galima įvardinti skaičius, kurie gali lemti karantino švelinimo atšaukimą ir taip pat priešingai situacijos gerėjimą? Skaičių tikrai negalim įvertinti ir aš pasakysiu dėl ko. Vat net ir šitas savaitgalio situacija su keliais židiniais, Nemenčinė arba hospisas Klaipėdoje dar nereiškia, kad visa Lietuva sistemiškai nesilaiko karantinos sąlygų reguliavimo ir net tas skaičius, kuris iššoka dėl to, kad yra nustatoma daug atvejų židiniuose, vat aš minėjau Nemenčinė, tai yra ne kur daugiausia atvejų yra nustatyta. Tai tikrai nėra priežastis visai Lietuvai vėlgi įvesti kažkokius tai suvaržymus. Tai tikrai negalima pasakyti vieno kažkokio skaičiaus, kuris būtų kaip absoliutus rodiklis sąlygų griežtinimui arba švelninimui. Tikrai yra visą laiką žiūrima į kompleksą ir yra žiūrima į kontekstą. Tai jeigu įmanoma yra identifikuoti židinius, jeigu galima juos lokalizuoti, jeigu galima nustatyti kontaktus ir izoliuoti vietovės, kaip tai yra šiuo atveju arba su įmonė, arba su miestu, tai nėra reikalo tų sąlygų keisti kaip nors Lietuvai. Tai nežinau, ar atsakiau, bet tikrai tokio vieno skaičiaus kažkokio tikrai nėra, visą laiką yra žiūrima ir vertinama visas kontekstas. Taip, Žiedūnė, laukiam klausimų. Žiedūnė, girdite mus? Taip, girdžiu. Tai laukiam klausimą. Galiu skaityti, ar ne? Taip, laukiam. Sakykite, ar Nemenčinė situacija gali lemti paskelbtų sprendimų keitimą? Ne, kol kas ne. Pačioj Nemenčinėj tik tai situacija priklausys nuo to,
Kaip toliau mes matysim pagal atliekamus tyrimus, jeigu paaiškės, kad židiniai yra pakankamai lokalūs, jeigu tai yra įmonės arba kažkokios labai aiškios vietovės, tai na, netgi bus galima galvoti apie bendrai ir Nemenčinės pačio režimo sušvelninimą, bet kol kas lieka viskas kaip yra, nes dar rytą buvo nemaža dalis pačių mėginių neištirta, dar neturėjom atsakymų, tai kol kas labai atsargiai vertinam tuos duomenis, kuriuos turim, bet tikrai Nemenčinė, kaip ir sakiau, nėra rodiklis visai Lietuvai, tai yra pakankamai lokalus židinys. Žiedūnė, kiti klausimai bus dar iš jūsų? Taip bus. Ministrė, dar kitas savaitgalis bus ilgasis, taip pat bus ir motinos diena, ar jau sprendžiama, ar bus apribojami tomis dienomis ir kokie jie galėtų būti? Na, vėlgi, viskas priklausys matyt nuo to, kaip kokį vaizdą matysim su tyrimais, su ligos plitimu, kol kas jis tikrai yra neblogas. Iš vakar dienos duomenų, iš tų nustatytų teigiamų atvejų, kažkokio pagrindo labai dideliam nerimavimui išskyrus židinius, apie kuriuos mes jau šnekėjom. Vėlgi dar galiu pakartoti, tai yra Nemenčinė, Klaipėda su tam tikrom įstaigom. Visur kitur panašu, kad situacija kol kas yra nepakitusi. Tai vyriausybė matyt diskutuos trečiadienį bendrai apie karantino sąlygas ir tada matyt ir kalbėsimės, kokio režimo reikėtų laikytis tą ilgąjį savaitgalį. Kol kas tikrai nedrįščiau spėliuoti. Žiedūnė, dar būtų klausimų? Taip, dar turiu du klausimus. Kuo remiantis buvo priimtas sprendimas keisti Nacionalinio vėžio instituto priklausomybę, kai visai neseniai vyko įstaigos vadovo konkursas, išrinktas vadovas? Ar tai susijęs su NVI bendruomenėje kartais pasigirstančiais svarstymais apie planuojamą įstaigų jungimą NVI su Santaros klinikomis? Kaip dabar siūlomi sprendimai paveiks mokslinę veiklą, kuri ten yra vykdoma? Na, ne, tai su vadovo išrinkimu tikrai niekaip yra nesusiję, jo labiau, kad vadovą rinkimus organizavo Švietimo mokslo ir sporto ministerija, tai tikrai aš už juos komentuoti visų net ir konkurso aplinkybių tikrai negalėčiau, jų būtų galima ir klaust. Dėl mokslo, jeigu kaip nors ir įtakos, tai aš tikiuosi, kad tik tai į gerąją pusę, nes didesnis bendradarbiavimas tarp įstaigų, kurios abi turi, turi onkologinius pacientus. Viena labiau įstaiga specializuojasi chemoterapiniam gydime, kita daugiau spinduliniai terapijoje ir iš tikrųjų jos ir dabar bendradarbiauja. Aišku, norisi, kad tas bendradarbiavimas būtų intensyvesnis, aiškesnis. O sprendimai, dėl ko yra siūloma juos priimti, tai turbūt sutiksit, kad institucija, kurios absoliučia darbo dalį sudaro vis tik tai klinikinis darbas ir absoliuti dauguma paslaugų, tai yra gydymo paslaugos, yra švelniai tariant, atrodo nesistemiška, kai steigėjas arba pavaldumas yra Švietimo mokslo ir sporto ministerijoje. Tai tikrai aš neturiu nieko prieš kolegas iš tos ministerijos. Bet čia lygiai taip pat, kai jeigu mes turėtumėm, būtumėm steigėję universitetų, tai aš manau, mes irgi rastumėm labai daug argumentų, kodėl Sveikatos apsaugos ministerija galėtų būti steigėjęs universitetų, kur mes suinteresuoti esam, gal sakykime, specialistų rengimu, bet tikrai viską reikėtų žiūrėti sistemiškai. Tai kaip ir minėjau, tai yra įstaiga, kurios pagrindinė darbo ir veiklos dalį sudaro klinikinis darbas. Ir natūralu, mūsų manimu natūralu, kad jinai ir turėtų būti Sveikatos apsaugos ministerijos valdymo lauke ir pavaldume. Dar vienas Delfi klausimas bus, ar jau galime jungtis prie kitų? Paskutinis Delfi klausimas. Pagal naują įsakymą slaugos ligoninės nebegali pratesti sutarčių pacientams, kurie išgulėjo 120 dienų ir norėtų paslaugas pratesti patys už jas sumokėdami. Išimtis taikomos tik sunkiems ligoniams, tačiau artimieji sunerimė, jog išrašius jų tėvus ir senelius, jų nebus kam slaugyti, o patys vieni jie apsitarnauti negalėtų. Senelių namuose eilės didžiulės. Kaip spręsite šią situaciją, jei jau dabar slaugos ligoninės sako, kad išrašius tokius pacientus padėtis būtų bloga? Na, iš tiesų žinom šitą situaciją, bet ką reikėtų suprasti, kad
mes irgi esam apriboti savo sprendimuose, nes bent dalis šitų paslaugų yra, tas paslaugų dienų skaičius yra reglamentuojama įstatymais. Tai na, mes negalim vienasmeniškai paimti ir pakeisti arba nesilaikyti įstatymų, tai su tuo ir susiję yra šitie sprendimai. Tai na, aš tikiuosi, kad tiek savivaldybės, tiek artimieji lankščiai pasižiūrės į šitą situaciją ir ieškos galimybių, na, pradedant nuo to, kad tokiu atveju, kada nėra jokio kito sprendimo įmanoma rasti, apsisprendžiant dėl susimokėjimo bent jau tam tikram laikotarpiui, galų galę savivaldybės privalo rūpintis irgi savo gyventojais ir yra slauga į namus, yra kitos paslaugos. Žodžiu, tikrai matyti šitoj situacijoje reikėtų visiems mobilizuotis ir ieškoti sprendimų, kaip pasirūpinti šitais gyventojais taip, kad jie neliktų apleisti ir neliktų be paslaugų. Kągi, netrukus grįšime į laidą Nauja diena. Girdėjome Aurelijų Verygą, sveikatos apsaugos ministrą, kuris apžvelgė aktualiausią informaciją apie koronaviruso pandemiją, jos plitimą ir valdymą Lietuvoje. O netrukus grįšime į laidą ir kalbėsimės jau kita universalaus dizaino tema. Tai nors šiek tiek pamiršta dabar koronaviruso pandemijos metu tema, tačiau ji kalba apie infrastruktūros šalyje pritaikymą įvairiausiams žmonių ir tame tarpe specialių poreikių turinčių žmonių preferencijoms patenkinti, jas įgyvendinti ir sugebėti prie to prisitaikyti. Netrukus tęsime, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena ir dabar joje metas pasikalbėti apie universalų dizainą. Apie tai kalbame su šio reikalo specialiste Ana Staševičiane. Ana, gerą dieną. Sveiki. Papasakokite mums visų pirma apie universalaus dizaino apibrėžimą. Kas tai yra, kodėl tai svarbu? Universalus dizainas, jis neapibrėžia konkrečių žmonių grupių ir šiaip tai yra daugiau požiūris, kad aplinka ir priemonės, daiktai turi būti prieinami visiems žmonėms, neatsižvelgiant į jų fizinius gebėjimus, į jų sveikatos būklę ir panašiai. Tai čia yra svarbu, kadangi mūsų yra skirtingų žmonių daugybė, visi mes kažko skiriamės, nėra vieno kažkokio vidutinio standarto, todėl yra svarbu atsižvelgti į visų žmonių įvairius poreikius ir taip suteikti jiems savarankiškumą, jeigu bus pritaikyta tiek fizinė, tiek informacinė, tiek vadybinė aplinka. Pavyzdžiui, apie kokią infrastruktūrą, kokio tipo pagalbą galbūt tiems žmonėms ir apie kokius žmonės mes šioje vietoje galėtume kalbėti? Aš nenorėčiau čia apibriežti žmonių grupės. Tai yra bet kuris iš mūsų esantis tikram etape galim turėti įvairius sutrikimus. Galim laikinai sirgti ir jau mūsų savarankiškumas kažkiek būtų sumažėjęs. Aišku, be abejo, pirmiausia, universalus dizainas prasidėjo nuo to, kaip padėti žmonėms turintiems įvairių fizinių sutrikimų, tai yra žmonės su negale. Vėlgi, vieni iš iniciatorių tokio požiūrio, tai buvo Amerikoje, būtent labai pakankamai senai po karo su Vietnamu, kada atsirado daug darbingo amžiaus žmonių, bet turinčių fizinių sutrikimų, judančių vežimėlio pagalbą. Todėl valstybė sugalvojo ir netgi išleido įsakymą, kad visos viešosios paskirties įstaigos turi būti prieinami visiems žmonėms, atsižvelgiant į jų gebėjimus. Vėliau jau išplito ne kaip aplinkos pritaikymas žmonėms su negale, o būtent aplinkos su infrastruktūros tiek fizinės, tiek ir komunikacinės, kas yra labai svarbu ypač šiuo metu, būtent kad būtų prieinama visiems žmonėms, neatsižvelgiant ar jie mato, nemato, girdi, vaikšto, kokie jų kognityviniai yra gebėjimai ir panašiai. Kokioje stadijoje yra universalaus dizaino koncepcijos išvystymas, jeigu galima tai pavadinti, pasaulyje apskritai?
Pasaulyje apskritai jau tas požiūris jis yra pakankamai senai, kaip ir aš minėjau. Vėliau, kai įsitraukė jau ir Skandinavijos šalis ir pradėjo analizuoti būtent universalaus dizaino principus, galiausiai jau vėlgi apie universalų dizainą pradėta kalbėti ne kaip pritaikymą negalėsiams, jau kokie geri keli dešimtmečiai, tai deklaruoja Jungtinių tautų negalėsim konvencija, tai deklaruoja įvairius kiti dokumentai ir Europos Sąjungoje. Taipogi vėlgi netgi atsirandant finansavimą įvairių projektų mechanizmą, tai yra jau nuo 2014 metų Europos Sąjungos finansavimo mechanizmuose yra kaip horizontalus prioritetas yra įtraukta būtent universalaus dizaino principai. Kiek jie yra įgyvendinami ir kaip kontroliuojamas tas įgyvendinimas? Vėlgi, buvo, kadangi atliktas praeitų metų pabaigoje kokybinis tyrimas, kurio metu būtent analizuojam žmonės, tai vartotojai, žmonės, kurie turi įvairius sutrikimus, jų požiūris ir ar atitinka paslaugų prieinamumas jų poreikiams. Taip pat kita grupė buvo tai tiekėjai, kurie būtent ir aprūpina, kad jų paslaugos būtų prieinamos visiems. Ir tyrimo metu buvo pastebėta, kad vartotojai daugelį atvejų yra nepatenkinti, nes paslaugos ne visada prieinami, tai ypač jautriai reaguoja žmonės turintis sensorinius sutrikimus. Ir tuo tarpu patys tiekėjai įvairių paslaugų, jeigu jų paslaugos yra susijusios su įvairiom grupėm, tai yra ar tai sveikatos priežiūros įstaigos, ar tai yra socialinės pagalbos tiekėjai, kurių klientai yra žmonės turintys įvairią negalę, jie be abejo stengiasi pritaikyti, jų žinios yra geresnės ir jie atsižvelgia jų poreikius. Tačiau jie patys kaip ir deklaruoja, kad jiems trūksta dar tų žinių, ir galbūt geriausiai suvokia, kaip pritaikyti aplinką žmonėms sunkiai vaikštantiems, turintiems judėjimo sutrikimą. Kadangi ir pačių neįgaliųjų, kurie turi judėjimo sutrikimus iniciatyvą, jų teisių gynimas, tai jie patys daro didelės pastangas ir tikrina, vertina, ar tos patalpos yra prieinamos. Tačiau patys tiekėjai atsižvelgia į tai, kad jiem visiškai yra nesuprantama, kaip pritaikyti aplinką žmonėms turintiems regėjimo negalę, turintiems įvairius protinius sutrikimus. Tai ir kitas dalykas atsižvelgiant, jeigu imant kitas institucijas, kurios mažai turi ir orientuojasi į žmonės turintis negalę, teikiant savo paslaugas. Tai šioje vietoje, nu, gan liūdnas vaizdas, nes jie net nepagalvoja apie tai, kad jų paslaugomis galėtų naudotis asmenys, turintis regėjimo sutrikimus, turintis proto negalę. Ir iš kitos pusės tyrimas labai aiškiai vieną tokį pavyzdį atskleidė, kad, pavyzdžiui, tiekėjai yra įsitikinę, kad žmonės turintys negalę, turintys regėjimo sutrikimus arba vyresnio amžiaus asmenys, jie visiškai negeba naudotis informaciniam technologijom ir todėl kaip ir komunikacijos priemonės su jais galimos tik tai susitikimo metu. Tačiau patys vartotojai deklaruoja, kad viena pagrindinių informacijos gavimo priemonių, tai yra būtent internetas informacinės technologijos. Tai aš sakyčiau, kad šiai dienai čia yra tik tai pradžia vystytis būtent jau objektyviam ir tvarkingam būtent universalaus dizaino principų taikymui. Ne tik, sakykime, pastatų pritaikyme, bet ir įmonių valdyme, komunikuojant su žmonėmis ir panašiai. Kokius matote? Tai yra požiūris. Kokius matote galimus sprendimus, artimiausius žingsnius galbūt šioje situacijoje, kaip gali pasaulis pradėti gyventi tą linkmę?
Jau padarytas gan didelis žingsnis Lietuvoje, nes neįgaliu reikalų departamentas prie socialinės apsaugos darbo ministerijos inicijavo tyrimą ir inicijavo projektą būtent sukurti rekomendacijom, pakankamai paprastas rekomendacijos, kurias galima ištraukti iš jų internetinio puslapio. Ir bet kuri įmonė, bet kuri žmogus gali labai paprastai įsivertinti, ant kiek jie yra prieinami žmonėms turintims negalę, ant kiek jų gaminamos priemonės yra tinkamos žmonėms turintiems įvairią negalę. Ir taip pat, ką reikėtų padaryti, kad bent jau paprastai minimaliom pastangom tos priemonės ar paslaugos galėtų būti tinkami visiems. Ir vėlgi, ir šioje vietoje tie patys gamintojai arba paslaugų tikėjai gali išvelgti savo naudą tuo, kad jeigu netgi kažkaip minimaliai pritaikant ir tinkamai informuojant apie tai visuomenę, jų pačių, sakykime, pajamos galėtų padidėti, nes padidėtų jų vartotojų žmonių skaičius. Ir taip pat noriu pabrėžti, kad taip, trumpai. Tai yra aktualu netgi šiai dienai, nes visi, vėlgi, kalbant apie dabartinę situaciją ir pandemiją, karantiną ir panašiai, tai iš tikrųjų vėlgi atsiranda ir nauja užduotis, kaip taikyti universalaus dizaino principus būtent ekstremalioje situacijoje. Ir kadangi visi šitie dalykai veikia visuomenės, ne tik sergančiųjų, bet ir bet kurio iš mūsų asmens tam tikras psichikos sveikatos, ne taip, kad sutrikimus, bet vis tiek nerimas ir įvairūs stresai, tai vėlgi taikant universalaus dizaino principus, jeigu atsižvelgiant ir būtent į sensorinę aplinką, net visi šitie veiksmai veikiamus, tai aš manyčiau, tai yra būtų sekantis žingsnis ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje atsižvelgti į tai, kaip galima būtų sukurti aplinką, kad jinai saugotų ir būtų kaip prevencinė priemonė. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysime rytoj, kaip ir kiekvieną darbo dieną, 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.